Sveiki, ponė Ramanauskienė, malonu Jūs matyti. Labą dieną, malonu Labą ir dieną. malonu. Vienas iš pagrindinių klausimų šiais metais, praeitais metais ir dar prieš kelių metų buvo naktinių taikiklių įteisinimas. Nu, naktinių žodžių pirminio matymo ir skaitmeninio matymo. Tai dabar visi medžiotojai supranta, kad galima naudotis, kas jau yra nusipirkę, kas dar tik galvoja, nes nesupranta, kokį pasirinkti. Todėl pasiūlymas yra labai didelis. Noriu jūsų paklausti, kad jūs papasakotų apie aplinkos apsaugos departamento požiūrį į šitą klausimą, nes buvo labai daug, kaip taip sakyti, medžiotojų priešininkų. Vienas iš pagrindinių argumentų buvo tai, kad negalės kontroliuoti naktinio taikiklių naudojimą. Mes žinome, kad leidžiama medžioti šernus, lapės, mangutus, nutrijas, ondatras, kanadinės audinės, šitos paprastus miškėnus ir viskas, man atrodo. Tai kaip aplinkos apsaugos departamentas planuoja kontroliuoti, kokias yra mintys, ar yra kažkokie planai, papasakokit, prašau. Tai taip, diskusijų buvo daug ir įvairių. Tai iš tikrųjų šitoje vietoje na, mes išsakėm, kad kontrolė visumoje bus gana sudėtinga. Tą mes matome ir šiai dienai tam tikras rizikas, kada kontrolė pati gana bus sudėtinga. Tačiau na, labai svarbu šitoje vietoje suprasti, koks yra kontrolės tikslas. Tai kontrolės tikslas nėra, kada pagauti medžiotoją, kuris naudoja tą naktinio matymo prietaisą, bet iš esmės kontrolė šitoje vietoje tikslas yra, kad su tuo naktinio matymo prietaisu nebūtų medžiojami kiti medžiojamieji gyvūnai, kurių medžioti negalima. Tai pagrindinis mūsų tikslas ir yra, kad na, užtikrinti, kad būtų medžiojami tik tai šernai, lapės, mangutai, meškėnai, paprastieji, kanadinės audinės, nutrijos ir ondatros. Tai kad būtų medžiojama tik šie gyvūnai ir būtų medžiojama tik tomis priemonėmis, kaip yra leidžiama. Tai šiuo atveju leidžiama medžiojant tykojant. Kaip bus vykdoma kontrolė, tai be abejo, jinai iš esmės nesiskirs ir nuo kitų mūsų kontrolės medžioklės metu būdų. Tai kontrolė bus vykdoma reido metu, bus tikrinami be abejo medžiotojai, ar jie su šiais prietaisais tikrai tik tai tykoja ar nevykdo medžioklės sėlinant, nes labai svarbu, na, tikrai, kad nebūtų vykdoma medžioklė sėlinant tokiais atvejais, nes, na, sakykime, tas pavojus, rizikos, saugumo prasme, tai jos tikrai išlieka didesnės ir tikrai nesinorėtų, kad būtų kažkokių nelaimingų atsitikimų, kadangi, na, naudojant prietaisą matom, ypač jeigu termovizorinis prietaisas, matom tą šiltą, sakykime, kūną, bet ne visada apimti adrenalino, kitų, sakykime, pojūčių, galime 100% įsitikinti, koks tai yra gyvūnas, ar tai nėra, sakykime, ir žmogus. Tai šitoje vietoje tikrai norisi atkreipti visų medžiotojų dėmesį, kad visų pirma turi būti saugumas. Tai šitoje vietoje tikrai pareigūnai kontroliuos, ar nėra vykdoma medžioklė sėlinant su šiais prietaisais. O lygiai taip pat ir kaip bus sumedžioti kitos rūšies gyvūnai. Na, labai nesinori, kadangi tikrai ilgas siekis buvo įteisinti šiuos prietaisus, tai tikrai nesinori, kad na, tie pažeidimai būtų, kad sumedžioti kitos rūšies gyvūnai, nes iš tikrųjų na, mes turime ir prietaisų, ir priemonių tokių, kuriais mes stengsimės išaiškinti, jeigu bus piktnaudžiaujami. Medžiojami, sakau, ar ten elniai, ar bet kurie bebrai, bet kurie gyvūnai, kurių nu, su šiais prietaisais medžioti yra draudžiama. Aš labai gerai įsivaizduoju tokią situaciją ir iš medžiotojų pusės irgi buvo tokie klausimai. Nu, pavyzdžiui, aš turiu du ginklus arba, pavyzdžiui, du taikiklius su greitai nuimomis tiem laikiklėmis. Ir per dieną aš galbūt sumedžioju tiem stirniną dabar šiuo metu, o paskui noriu pasidėti bokštelėje. Pakeičiu taikiklį, sėdžiu bokštelėje ir laukiu tą savo šerną. Ir atvažiuoja inspektorius. Pavyzdžiui, aš sumedžioju stirniną 11. Dabar dar šviesu, ne? 11. Ir man tas stirninas dar šiltas mašinai. Ir dabar po valandos aš sumedžioju šerną ir atvažiuoja inspektorius. Ir kokia bus
požiūris nuo inspektorių pusės į tokią situaciją? Iš tikrųjų, tokiu atveju tikrai pareigūnai, na, rinks visus galimus įrodymus, kaip įrodyti, ar tai buvo, na, tuo metu ar kitus sumedžiota. Tai tiek įvairios ekspertizės, iš tikrųjų, na, kuriomis mes remiamės, tiek vaizdo duomenų, sakykime, jeigu tai eina kalba apie kamerų naudojimą tam tikrose vietose, galbūt gali būti tai ir mūsų kameromis užfiksuoti vaizdai ir įrodymai. Tiek, sakykime, ir ekspertų iš kada buvo gyvūnas sumedžiotas, tai tikrai laiko prasme, nes tikrai turėjo tokių atvejų, kada reikėjo įrodyti, ar gyvūnas buvo pirmas sumedžiotas, ten buvo kojos sulaužytos, ar kaip susirgęs, kaip pavyzdys, tai tikrai ekspertai pasisako pakankamai tiksliai, kokie procesai buvo padaryti iki tol. Na ir taip pat ir laiko prasme, na, jeigu tai yra akivaizdu, kad na, yra ką tik sumedžiotas gyvūnas, na visi medžiotojai mes suprantam ir matom ir žinom, kad na kada yra gyvūnas tik sumedžiotas ir kada yra kelių valandų gyvūnas sumedžiotas, tai ir sustingimas, ir kraujo, sakykim, pats bėgimas ir panašus dalykai tikrai parodo, na kada tai buvo padaryta ir manau, kad tų ginčytinų kažkokių labai situacijų nebus, o tiesiog vienokie ir kitokie, nu, įrodymai bus arba medžiotojo naudai, arba sakykime, na, jo nenaudai. Tai šituo atveju tikrai kiekvienas atvejis, manau, bus individualus. Jeigu medžiotojai norės apgauti ir sakykime, na, priešingai sakys, tai pareigūnai rinks įrodymus, na, siekdami įrodyti, na, tai, ką kaip jie įsitikinę ir visi įrodymai tą rodo, bet tikrai nėra mūsų tikslas, kad, sakykime, na, nubausti ar įrodyti priešingai, negu yra iš tikrųjų. Tai tikrai šito siekio pareigūnai neturi, nori tiesiog, kad būtų laikomasi ir pagal tai ir yra renkami įrodymai. Ar Ir yra kuo daugiau, kažkokie, aišku. taip, taip, ar yra kažkokie patarimai medžiotojams, kaip išvengti tokių situacijų, ką daryti, ką nedaryti, nu, būtent apie naktinius taikiklius, nu, kad nebūtų tokių kažkokių ginčių, arba todėl, kad, nu, jeigu jūs turite termometrį, nu, žinau, kad yra tokios šalis, kur yra naudojami naktiniai taikikliai, ir inspektoriai turi tokius prietaisus ir tokią lentelę, kur yra apskaičiuota, koks gyvūnas, kiek greitai atšalsta, ne, neteisingai sakau turbūt, Taip, nu, atvėsta. atvėsti, taip, po sumedžiojimo. Ir jie tokiu būdu tikrina, kada buvo sumedžiotas. Nu, labai paprastai. Ar jis, ir dar ten, tai lentelėje irgi yra aprašyta, ar jis su viduriniais organais, ar jau bie. Ir kokia temperatūra turėtų būti ruomenys, nu, pačia storiausioje vietoje. Tai man atrodo irgi toks labai geras būdas patikrinti, kada sumedžiota, bet pagrindinis klausimas yra, kokie yra patarimai medžiotojams, kad išvengti tokių situacijų dvipusiškų. Taip, sulaukėme ir tų klausimų iš tikrųjų iš medžiotojo, tai irgi patarimai, sakykime, ypač kada irgi medžiotojai klausia, ką daryti, kad tai nebūtų traktuojama, kad sėlinama ar panašiai, tai na, visų pirma, vengti na, ginklą neštis, sakykime, be dėklo. Tai jeigu jau įsidėjo į dėklą ar tą naktinio prietaisą įsidėjo bet kokį savo, sakykime, na, kuprinę, daiktą, bet kur, na tai natūralu nebekyla įtarimo pareigūnams, kad būtent jisai buvo naudojamas draudžiamu būdu, ar ne, jeigu ar einant iki mašinos ar panašiai, kad tai nebūtų traktuojama kaip sėlinimas. Lygiai taip pat su gyvūnu, jeigu, na, aišku, įvairios būna medžioklės situacijos, bet jeigu buvo gyvūnas sumedžiotas iki tol pievoje, kažkur tai sėlinant, ar ne, kaip jūs sakot, nebūtinai, sakykime, tykojimo vietoje, tai jeigu gyvūnas jau bus įrašytas į lapą, bus, sakykime, iš tos vietos galbūt kartais netgi paimtas, įsidėtas į kitas vietas, na, į transportavimo vietą. Ir tik tais vėliau bus tas tęsiamas tykojant su naktinio matymo prietaisu ar ne, bokštelė. Na, automatiškai pareigūnams visa seka jinai bus aiški ir nekils net tokių abejonių. Tai tiesiog pagalvoti, na, kaip toje situacijoje, na, pagalvotų, sakykime, na, kokios gali sukilti abejonės ir jų bandyti išvengti.
Tai tikrai čia manau, kad paprasta tokiu atveju galų gale, na, draugui parašyti žinutę, na, turėti kažkokį įrodymą, kad, na, ar medžioklės vadovai, mes Galima medžiojam vis nuotrauką tiek, padaryti, galbūt. nuotrauką padaryti, be abejo, iš karto įrodymas irgi, kuris, na, patvirtina sumedžiojamą Kelinta laiką. Tai sumedžiota. Taip, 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 taip. tai šitie dalykai labai geri ir tikrai jie visada bus atsižvelgiama į juos ir jie naudojami kaip įrodymai šituo atveju. Gerai, dar vienas klausimas dėl pačio tykojimo būdų. Aišku, jeigu sėdi bokštelėje, gerai, viskas aišku, ten medyje, kopėčiose, kažkokie, nežinau, ten kalne sėdi ir žiūri ten į tuos gyvūnus. Bet pavyzdžiui, jeigu lauko pakrantėje yra kažkokie krūmai ir aš ten stoviu, stoviu ten 3 valandas, tai irgi sėlinimas, tykojimas arba ne. Na, tykojimas iš tikrųjų yra iš tykojimo įrenginių, nėra jie apibrėžti, nėra kažkur tiksliai nurodyta, kaip jie turėtų būti. Ką mes turėjome iš tikrųjų iš teisminės praktikos vienoje baudžiamojoje byloje, tuo atveju asmenys irgi teigia, kad jie tykoja, bet jų medžioklė buvo tokia, kad jie tiesiog pamatė gyvūną, ėjo, pasistatė trikojį, na ir tada Ne, čia sėlinimas. patykojo ir šovė. Tai va šituo atveju tikrai teismas pasisakė, kad tai yra sėlinimas ir jokių būdų tai nėra tykojimas. Tai na irgi pareigūnai lygiai taip pat iš tikrųjų vertins, na, kiek laiko tas buvo. Nėra taip, kad, sakykime, na, pareigūnas nežiūrėtų ir na, prieitų ir sakytų, kad jūs sėlinot. Tai tikrai, na, stebi medžiotojai visų pirma, pareigūnai irgi kurį laiką, na ir mato, koks medžioklės būdas tai yra naudojamas. Jeigu tai yra, na, ant kėdelės dar kažkur tais sėdima ir, na, tikrai tas tykojimas, nu, kaip jisai yra apibrėžtas, tai tokiu atveju tikrai, na, taip ir bus toks būdas ir traktuojamas. Taip. Todėl, kad pavyzdžiui, per žiemą stovėti kažkur maskuojantį kostiumą apsirengęs krūmuose ir kviesti lapę dienos metu, tai irgi galima su naktiniai taikikliai ir tai bus irgi tykojimas, nes tu stovi tenai, negali judėti, nes lapė ir iškart pamatys, kad tu ten kažkur vaikščiai. Aišku, suprantama viskas. Ačiū Jums didelis už patarimus. Nu, aš noriu tikėtis, kad medžiotojų sąmoningumas bus pati pagrindinė priežastis, kad nebūtų jokių pažeidimų, nes mes visi, kaip Jūs pasakėt, labai gerai suprantame, kad labai daug buvo pastangų įdėta, kad būtų leidžiama naudoti naktinius taikiklius. Ir pasakysiu atvirai, kaip man atrodo, šitas geras pavyzdys galbūt bus pagrindas pradėti šnekėti irgi apie duslintuvų naudojimą. Aišku, kelias bus irgi labai ilgas, bet tai yra labai labai geras, labai naudingas ir šiuolaikinis toks prietaisas. Ir aš nežinau, ar aplinkos apsaugos departamentas jau galvoja apie tai, kaip paskui galės tikrinti, jeigu būtų įteisinti šitie duslintuvai. Nes tai ne Holivudo filmo pavyzdys, kada nėra garso iš vis. Galima girdėti tą šūvį, bent jeigu jūs sakote, kad pareigūnai stebi medžiotojus kokį laiką prieš ten tikrinti kažką. Tai aišku, tas šūvis su duslintuvu yra girdimas labai gerai. Bet ar buvo kažkokios mintys iš jūsų pusės dėl šito klausimo, ar dar ne? Kol kas kažkokių konkrečių minčių ne, be abejo, ta kontrolė, kada yra girdimas šūvis, na, pilnumoje, jinai yra turbūt lengvesnė ir ne tik pačių pareigūnų prasme, bet ir pačių medžiotojų prasme, na, jų plotuose, kada jie girdi, sakykime, šūvius, jie vienas kitą žino, kurioje vietoje yra, na, gali patys įsivertinti, ar tai yra jų medžiotojų paleisti šūviai. Ar tai yra, na, kažkokių brakonierių, kurie, na, jų plotuose savivaliauja. Tai nebūtinai iš mūsų pusės, bet tiesiog irgi tas šiek tiek apsunkina be abejo. Bet, na, tai tie privalumai, kuriuos vardija, na, ir kuriuose yra kai kuriuose kitose šalyse jie naudojami. Tai, na, čia vėlgi bus diskusijos, manau, klausimas ir sakykime, ar tai viena nauda dengs kitą labiau, tai ir kurią bus pasirinkta. Tai šiuo atveju tikrai kažkokių labai didelių diskusijų dar apie tai neturėjom, bet manau, kad jeigu bus, tai
kelsim tuos klausimus, kurie na, kyla, kurios rizikos kyla ir kaip jų išvengti tiesiog. Žiūrėsim. Ok, ačiū Jums didelis, Mantė. Labai gerai viską paaiškinot. Turbūt ir medžiotojams bus aišku. Ačiū Jums didelis.